Mes manome, kad labai svarbu sukurti pilnametražį filmą dabar, kad pasiektume plačią visuomenę, supažindintume ją su mokslo ir technologijų galimybėmis, remiantis Veneros projektų idėjomis ir ištekliais grįsta ekonomika. Manau, kad šis filmas galėtų būti rodomas vėl ir vėl. Jis gali būti išverstas į daugelį skirtingų kalbų ir daryti didesnį įtaką nei mano paskaitos, nes jis apkeliautų visą pasaulį. O pilnametražiame filme galima atsakyti visų žmonių klausimus. Mes taip pat jaučiame, kad kol Žakas gyvas, jis yra tinkamiausias žmogus šiam filmui sukurti. Šia linkme jis dirbo visą savo gyvenimą. Jis ne vien tik skaitė knygas. Jis eksperimentavo ir dirbo su žmonėmis, dirbo su technologijomis ir parodė, kaip gali funkcionuoti resursų ekonomika bei kaip ji turėtų atrodyti. Taigi, mums yra labai svarbu, kad Žakas prisidėtų prie šio filmo. Pagrindinės filmo idėjos yra tiksliai išdėstytos. Ir tai yra padaryta atsižvelgiant į Veneros projektų planus. Jei neturite visuomenės, pasiruošusios priimti Veneros projektą, kitos išeities nėra. Visi futuristiniai scenarijai ir mokslinės fantastikos filmai yra žalingi, gąsdinantis. Jose technologijos nugali ir žudo žmonės, diktatoriškos vyriausybės technologijų dėka stebi kiekvieną tavo žingsnį. Tai yra visiškai priešinga Veneros projektui, kas susipažinę su juo. Ir mes tai norime paskleisti visuomeniai, kad nereikia bijoti technologijų. Norime parodyti, kaip galima panaudoti mokslinius metodus, kad kiekvieno gyvenimas pagerėtų, o aplinka būtų išsaugota. Nemanau, kad būtų efektyviau pinigus išleisti kitais būdais. Kad tai įgyvendintume, mums reikia daugybės pasekėjų. Žmonės nesupranta, ko trūksta, jie nepažįsta jokios kitos sistemos. Taigi mes norime parodyti gyvenimą ištekliais grįstoje ekonomikoje, bei pereinamosius žingsnius, kaip ją pasiekti, ir norime padaryti tai smagiai, kad žmonės keliautų su mumis kartu. Veneros projekto istorija jau yra ganėtinai aiški. Mums tai reikia, kad rašytojas viską sudėliotų taip, kad tai būtų lengvai suprantama arba priimtina. Jame bus labai daug kompiuterinės grafikos, kuri yra brangi, nes vaizduojama ateitis. Bet viskas priklauso nuo to, kada ir kokią paramą gausime. Tai nuspręs, kokio tipo bus scenarijus. Kuo daugiau paramos, tuo detalesnis filmas. Tai priklausys nuo to, kaip žmonės padės organizuoti paramą projektui. Internete mes pateiktume informaciją apie tai, kiek pinigų surinkta, kam jie bus skirti. Ir mes turime tai padaryti, nes siekime gauti paramą per mūsų nevyriausybinę organizaciją Future by Design. Teisiškai viskas turi būti skaidru ir tai bus. Jei ir gausime pelno, pastatysime pirmąjį miestą. Arba kursime papildomus filmus, trumpesnius, bet jų bus daug. Pažiūrėję šį filmą, žmonės išeis turėdami aiškiai kryptį, ko turėtume siekti, ir žinodami skirtumą tarp to, ką jie turi šiandien ir ateities galimybių, kurias siūlo ištekliais grįsta ekonomika. Mes labai norime, kad jie suprastų ir išeidami pasakytų, kodėl mes negyvename taip šiandien.